Taigi, esu Aurelija Maknytė ir pristatydama savo kūrybą, kurioje naudoju labai nemažai rastų vaizdų, kurių nesu pati autorė kaip gamintoja, analizuoju ir savo santykį su fotografija. Taigi, mano santykiai su fotografija visuomet buvo ir yra gana artimi, galbūt todėl ir komplikuoti. Kartais jos man pakanka tarsi šaltos dokumentacijos. Tikiuosi iš jos beaistrės mokslinės tiesos. Kartais iš jos tikiuosi poezijos posmelio, kartais patenkina ir grafomanišką prozą. O būna, joje noriu matyti net ir visą save, tikrai ir nesumeluotą, kad apgaučiau save ir patikėčiau. Nepataikauju fotografijai ir ji nepataikauja man. Kartais žaidžiame slėpynės, ji man pasirodo, aš apsimetu, kad juos nematau, taip ir gyvenam. Fotografijos, kurias naudoju savo kūryboje, beveik visuomet fotografuotos kažkieno kito. Kodėl renkuosi tokias anoniminės? Manau, todėl, kad jos lengviau kalba, nes jų nekontroliuoja jų autoriai. Jos atsiduoda kaip raidės, neturinčios autoriaus. Taip kaip žodžiai, iš kurių galiu konstruoti sakinius. Beje, teisiškai tokie pirminio autoriaus nedeklaruojantis kūriniai vadinami kūriniais našlaičiais. Neradus tokių vaizdų autorių tam tikromis aplinkybėmis, jie galimi teisiškai naudoti, bet tai jau ne šio pranešimo tema. Taigi aš priglaudžiu vaizdus našlaičius. Ar jais rūpinosi, ar išnaudoju, tai jau kitas klausimas. Ji neretai užduodu savo, atsakyti nėra lengva. Toliau pasidalinsiu keliais savo darbais, kuriuose seni vaizdai kūrė naujas istorijas. Tokių darbų atsiradimo procesas labai paprastas. Dažniausiai perku fotografijas turguose, internetinėje erdvėje, aukcionuose. Būna, kad randu, būna, kad gaunu dovanų. Turiu nemažą kolekciją albumų, tačiau juose matomi nuseklus tvarkingi gyvenimai per nelik stipriai primeta savo naratyvą, nes dažniausiai tai pasakojimas nuo gimimo, mokyklos, vestuvių ir kartais netgi mirties. Ir todėl albumai man kol kas tėra kolekcija nemaitinanti vaizduotis. Gal tik išskyrus vieną albumą, kurį čia dabar ir rodau ir kurį galima pasivartyti koridorėje ant stalelio. Taigi įsigijau padėvėtų drabužių parduotuvėje. Jo puslapėse lygė tik fotografijas komentuojantis tekstai. Nesanti ir nematoma fotografija kartais gali būti nemažiau iškalbinga negu reali. O įsigytos pavienės fotografijos keliauja į dėžes ir dėžutės, mėgstu jas klaidyti, apie jas galvoti, kurti tarp jų ryšius, sugiminiuoti, išskirti. Namuose priešais... Nespėja, rūdus taigis. Namuose priešais darbo stalą turiu tokią siaurą lentynėlę, kurią vadinu prioritetų lentynėlę. Čia jinai matosi apšviesta virš mano kompiuterio. Joje dėliojasi visokie skubus darbų ir įsipareigojimų dokumentai, eskizai, daikčiukai. Viskas ten greičiau ir lėčiau, bet vis kinta. Nuolat ten būna rastos fotografijos, kurios keičiasi, kaiminiuojasi, su vis kitomis kalbina viena kita, kurie dialogus, įsiterpia į monologus. Lentynėlėje pabuvojo ne vienas eskizas būsimam kūriniui, taigi keliais ir pasidalinsiu. Čia kelios fotografijos ir matosi pasislėpusios už kitų prioritetų. Taigi, viena iš tokių senesnių kolekcijų, kuri galbūt kažkada įgaus kitokį, šiek tiek kitokį formatą, yra tuščių patalpų kolekcija, kurią vadinu tyla arba pauzė. Tai patalpos kambariai, kuriuos fotografavo kažkas kitas. Juose nėra matomų žmonių. Ir kai jų nematau, man lengviau juos įsivaizduoti. Mintise tarsi sukuriu juos, dažniausiai nieko neveikia, nejuda, nevaikšto, bet jie tiesiog yra. Jie galbūt galvoja apie mane, galbūt jie net mato mane tokia aiškiai ir akivaizdžia, tarsi iš kitos fotografijos pusės. Nematomi žmonės šiuose nuotraukose man tarsi pauzės muzikoje būtinos, kad muzika skambėtų. Senokai apleidau domėjimosi garsų ir jo nebuvimo problematika tyla ir pauzė, taigi ta proga smagu buvo atsiversti Džono Keidžo eksperimentinės muzikos autoriaus knygą Tyla, kurią lietuvių kalba beje išleido jau nebeegzistuojantį leidiklą Pasviręs pasaulis.
Ir čia man pasitarnavo Keidžo pamąstymai apie tylą, porą citatų ir pacituosiu. Žmonės juk negarsai, tiesa, ar yra toks dalykas kaip tyla? Ir jau po tarpelio kitose puslapėse Keidžas tarsi pats savo atsako. Nėra tokio dalyko kaip tyla. Visuomet vyksta kažkas, kas sukuria garsą. Mąstymas nutrūksta, kai ima tikrai klausytis. Kalbant apie garsą ir tylą, belieka prisiminti, kad fiziškai neįmanoma sukurti idealios tylos. Surdo kameroje, tai yra patalpa, kurioje visiškai eliminuojamas garsas, pritaikant specialias medžiagas ant sienų ir ant lubų. Šioje surdo kameroje negali vis dėlto būti visiškoje tyloje, nes rezultate vis tiek girdi savo širdies plakimą, kraujo survenimą ir kitus akustinius kūno gyvenimo įrodymus. Ir tai neleidžia suvokti tylos. Manau, galbūt mane taip ir traukia rinkti tuščių patalpų fotografijas, nes ne mano fotografuotose tuščiuose kambariuose aš išgirstu savo pačios kūno gyvenimo įrodymus. Ir manau, kad šiuose tuščių interjerų fotografijose ypatingai svarbu tai, kad autorė esu ne aš, nes jei fotografuočiau tuščius kambarius, o tokių minčių buvo, žinočiau apie šių kambarių gyvenimus per daug, tai neleistų man juose matyti nematomų žmonių ir savęs. Visai kitokio pobūdžio keptų skaidrių, kaip aš vadinu, projektas. Tai čia aš trumpam šoktelsiu į internetinę svetainę, kurioje yra daugiau vaizdų. Ir čia, kadangi jau projektas šiek tiek yra rodytas ne kartą keliose vietose čia Lietuvoje, tai vietiniam kontekste jis jau yra daugiau mažiau žinomas. Ir tai ir šio projekto medžiaga taip pat yra skaidrės, kurias perku dažniausiai eBay'e ir jas paliečiu ugnimi. Man įdomu transformuoti peizažą, atverti portalus į paralelinius pasaulius, ar pasikviesti vabzdžių spiečius, ar išvesti naujas veislės augalų. Ir tai bene labiausiai emocingas ir jausmingas, manyčiau, mano projektas, nes jis ir atsirado tokiose aplinkybėse, kai, reiškia, vienu metu nemažai vidžėjaudavau, kaip vidžiai Makaura vakarėliuose, ir ten rodydavau ne abstrakčias vidžiai tokius sampliukus rinkinukus, o iškarpas iš senų kasečių, konkrečių kažkokių šokių pratimų ir panašiai. Ir sykį aš pasiūliau vakarėlių dalyviams pasižiūrėti skaidrių, kaip vidžiai medžiaga. Ir vėliau patiemiau jas deginti, siūlyti, paišyti. Ir čia taip atsirado viena serija, kurią vadinu selekcija. Man tai yra įdomi augalo transformacijos, tarsi naujų augalų rūšių atradimo, atsiradimo ir sukūrimo istorija ir panašiai. Kitoje dalyje labiau dirbu su peizažu. Tai yra tarsi atsiveria tokie paraleliniai labiau pasauliai. Ir vėliau, kai jau atsirado tam tikras metodas, tai yra toks ir pasikartojimo ir nuobodulio kažkoks tai motyvas atsirado, kai jau pati jaučiu, kaip pati pajutau, kaip reikia deginti, kad gautųsi efektinga ir įdomu, tai pasidarė jau nebeįdomu kaip mechaninio proceso kartojimas ir aš pasiūliau tai daryti kitiems. Taip projektas virto testiniu interaktyviu performansu. Tai yra dabar jau tai daro kiti per parodas ir kitokius kažkokius renginius, kur šis projektas yra rodomas. Ir leidikla nerutininės knygos išleido šiam projektui skirtą kolekcinę knygelę, ją taip pat galima pasivartyti čia koridoriuje ant stalo. Kitas panašią medžiagą naudojantis projektas ir taip pat irgi susiję su skaidrimis, tai yra meno istorija pagal tėvą. Karuseliniu projektoriumi rodžiau skaidrių rinkinius, juose kūriau vizualias istorijas, miksuodama žinomą muziejų meno kūrinių skaidrės su augalų, gyvūnų ir kitokiomis skaidrimis. Šalia nutapytos antikinės kovos dėjau kaktusų fotografijas, šalia Fuji kalno povo uodegą ir taip toliau. Visa ši kolekcija iš tiesų lydėjo mano vaikystę, nes mano tėvas, beje, ne humanitaras, jie mėgo rodyti namuose vakarais. Aš pamenu, kad man netgi nelabai tos peržiūros patikdavo.
nes labai dominuodavo Pusenas, Rubensas ir kitokios keistenybės, kurias man kaip vaikui atrodė mažų mažiausiai baisios tuo metu. Po kelių dešimtmečių prastos kokybės sovietinės skaidrės prarado autentiškas spalvas, aktyviausiai liko aštriai violetinė, kurią čia, manau, ir galima matyti. Ir ta aštriai violetinė lietuviškos tarybinės enciklopedijos viršelio spalvos šaltibarščių arba kalio permanganato spalvos. Kalio permanganatas, beje, yra antiseptikas ir galintis stipriai nudeginti, ne tik gydyti, o tam tikromis aplinkybėmis jisai gali ir sprogti. Kitas mano dar nerealizuotas toks brestantis ir besibrandinantis galbūt projektėlis, tai yra laiškas į Kremlių. Aš kaip, kai dirbau, kaip žodžiu, nemažai dirbu su laiškais, turiu irgi kaip ir rastų fotografijų, įsigijų laiškų įvairiausių. Ir štai toksai radinys 56 metų laiškas į Kremlių, kurį Vorošilovui, tuometiniam labai svarbiam žmogui, parašė toks mažiau svarbus žmogus, rusas akordeonistas iš Vilniaus, iš Rusų dramos teatro. Ir aš ilgai labai galvojau, ką su to laišku daryti toliau, nes laišką šį skundą rašė rusų jaunuolis, kaip ir minėjau, dirbęs rusų dramos teatre, ir jis buvo išmestas iš konservatorijos tuo metu Vilniuje už netinkamą elgesį. Ir rinko įrodymus, kad išmestas buvo dėl ideologinių priežasčių, nes buvo rusas. Man tapo įdomus paprasto žmogelio buvimas sudėtingoje pokario atmosferoje. Kaip jis atsirado, kuo tikėjo, kaip istorijos girnos sutrina likimą. Filmavau siuntėjo rusų akordeonisto namo duris, bandžiau patekti dėja nesėkmingai. Visgi sąmoningai tebedelsiu eiti į archyvus ir sužinoti tikrąją šio žmogaus istoriją, ką galbūt būtų nesunku ir padaryti. Ir galų gale, dar lėčiau taip, galų gale ėmiau ieškoti ir pirkti bet kokias praėjusio šimtmečio vidurio ir pabaigos, tai yra panašaus laikmečio, kaip galbūt galėjo tas žmogus augti, gyventi, tas akordeonistas, visas fotografijas, kuriuose yra vyras su akordeonu. Ir šiuo metu jau tokių nuotraukų yra virš 100, tų nuotraukų šaltiniai yra iš visur, yra ir iš Graikijos, ir iš Amerikos, beje, latviška fotografija iš Amerikos parsisinčiau, yra ir lietuviškų labai nemažai. Ir tikėtina, aišku, kad kažkurioje galbūt gali būti jis tas to laiško autorius ir man įdomu, kaip elgčiausi aš pati tuo metu ir, ar bet kas kitas atsidūręs laikmečio aktualijose. Nes laikmetis tas sudėtingi pokerio metai, 56, tikrai buvo sudėtingi. Ir akordionas man čia tampa tik tai kaip nuoroda, tai yra ta akordionų kolekcija fotografinė. Jo dirbo klavišai, jie iš vienos pusės kūrė vientisą muzikinį audinį. Ir man yra graži paralelė su istorija, kuri taip pat manipuliuoja juodu ir baltu, bet istorija vis dėlto pilkos dažniausiai nėra, yra tik tai juoda ir balta. Sekantis projektas tai Islandijos triptikas, teko sykį būti rezidencijoje Islandijoje ir ten vienoje apleistoje patalpoje radau juostinį fotoaparatą. Aišku, smalsumo vedama jį atidariau, skubiai uždariau, nes pastebėjau juostelę. Ir jau į Lietuvoje tą juostelę išryškinau. Radau šeimos kelionę, kurią čia ir galite matyti. Ir vėliau pasitelkusi internetą radau ir pačią šeimą, pradžiuginau ją šitais kadrais, buvo praėję jau 14 metų nuo tos juostelės pametimo. Tačiau man įdomi tapo vizuali netyčinė mano pačios intervencija. Kadangi tose juostos vietose, kai apšviečiau atidariusi fotoaparatą, juostelė apsišvietė ir jų spalva pakito, tarsi juos apakintų saulė, taip iš tiesų ir buvo, kaip čia matosi. Tokius kadrus, kaip bendrautorė su eksponavus tenai parodoje, o kaip papildomą dėmenį naudojau vizitinių kortelių dydžio nuotraukėlę su tuo peizažu. Tai yra čia dar keli kadrai apšviestų gabalėlių iš tos juostelės. Ir štai tos minėtos vizitinių kortelio dydžio nuotraukėlės, aš jų pasidariau nemažai. Ir tiesiog kaip anoniminius paveikslėlius palikdavau pačios įvairiausiose vietose, kurios net ir su kūryba ar menais visiškai nesusijusios.
Norėdama tiesiog kažką nustebinti, kaip kažkada kažkas nustebino ir mane, kaip nustebau pati, radusi fotoaparatą su vaizdais. Antra triptiko dalis – statiška žiemos eglutė, iškarpėlė, kuri, čia jau paleisiu filmuką, kol kalbėsiu, kuri islandiškam peizaže stovi vieniša ir stebi aplinką. Kas čia man įdomu ir kodėl čia taip atsitiko, tai iškeliavusi į Islandiją mane labai stebino medžių nebuvimas, aš pati tokia labai gerbėja, ar girdisi čia nebėgasi? Esu gerbėja tokių dramatiškų, neįeinamų labiau miškų ir tikrai tas toksai islandiškas nepaliestas, jeigu žmogus ten negyvena, ten medžių jokių visiškai nėra. Ir man tai atrodo tarsi gigantiška atvira scena, šiek tiek vaikščiodama prisimindavau tapytoją romantizmo laikų, Kasparo Davidą Frydrichą su jo stebinčiais dramatiškus peizažus figurėlėmis. Ir įterpiau lietuviškos eglutės gabaliuką, tai yra tai, ką jūs matote tą eglutę, tai čia yra iškarpa iš statiškos atvirutės, kurią prieš tai rodžiau. Lietuviškos atvirutės naujametinės autorius yra Sutkus, taip jau gavosi, nespecialiai. Ir beje planavau iš tikrųjų pati pasigaminti tokios apsnigtos eglutės skulptūrinį kostiumą ir vaikštinėti Islandijos krantais, apsimetusi tokių vienišų medžių, stebėti dramatišką peizažą. Deja, medžiagų gauti ten yra labai sunku, kad kažką pasigaminti, nei senukų, nei mokvežos nėra. Taigi ta idėja liko neįgyvendinta ir tokiu būdu gimė tik tai filmukas. Grįžtu į trečiąją islandiško triptiko, štai čia šita eglutė. Ir trečioji tokia dalis buvo labiau susijusi su atvirukais, fotografiniais būtent atvirukais. Tai yra didžiulė naujametinių lietuviškų atvirukų kolekcija. Aš ją rinkau prieš keliaujant į Islandiją gana ilgai. Surinkau apie keliasdešimt įvairių lietuviškų naujametinių atvirukų. Kaip matote, jie tokie gana niuroki, be jokių senelių šalčių ir panašiai. Ir sovietmečių buvo tikrai labai populiaros tokie naujametiniai apsnigtų miškų peizažai, neretai su vienišais dramatiškais medžiais. Tai čia visa ta atvirukų kolekcija, kai kurie iš jų buvo su užrašais, su tokiais ir keistokiais kartais palinkėjimais, eksponavau kaip dar vieną dalį to islandiško rinkinio. Ir grįžtant prie prioritetų lentynėlės, čia pabuvojo ir tokia nuotrauka, kuri kelis metus manęs nepaleido, ta nuotrauka atrodo štai taip. Ir tai yra grupė vyrukų, kaip matot, užbūrė įdėmiai žvilgsniais ir prieš metus publikavau leidinyje viename tekstą, kuris ir buvo dialogas tarp dviejų vaizdų. Kaip ir minėjau, man yra įdomu sukurti kažkokį naratyvą, pasakojimą, kažkokį tai dialogą tarp vaizdų. Ir svarbu čia yra, kad toji stebenčių vyrukų nuotrauka yra kairėje, o štai tokia nuotrauka yra dešinėje. Taigi aš leisiu savo tą tekstą ir pacituoti. Vienoje šių fotografijų 19 vyrukų kalno viršūnėje kažkas stebi. Fotografas užfiksavęs, taip lėčiau, jo. Bijau netilti laiką, dar tilpu. Fotografas užfiksavęs šią kompoziciją, tarsi koks cenzorius neleidžia pamatyti, kas taip traukia visų akis. Aš, kaip žiūrinti į fotografiją, tarsi esu šalia fotografo, stebiu grupę. O kas stebi grupę? Fotografas sukūrė trinarę situacijoje, kurioje vienas dėmo taip ir lieka nežinomu. Tas, kurį stebi 19 ir kurio nematau aš. O taip norėtųsi, kad jis, kaip koks Kasparas Davidas Frydrichas, atvertų mums visą stebimo objekto ar peizažo grožį ir leistų pabūti situacijos dalimi. Tas malsumas.
Užtat jau keli metai stebiu šią fotografiją ir vis bandau atspėti tą trečią elementą. Atspėti nepavyksta, todėl kaip kokia detektyvė, kurių versijas. Sukuriu vis naują trečią elementą. Padedu kokią savo renkamos kolekcijos nuotrauką dešinėje ir kas kart pamatau vis kitą istoriją. Šį kartą tebūna tai fotografija, kurią matome dešinėme puslapyje. Štai ši. Tebūna ši nuokalnėje stovinti trijulė 19 stebėjimo objektas. Trijulė irgi žiūri. Aš kaip žiūrovas pasiuntu ramiau, nes patinku į saugę, tarsi Friedricho konstruojamą kompoziciją. Atrodo, viskas čia aišku. Yra stebėtojai, yra stebėjimo objektai, visiems yra į ką pažiūrėti. Ilgai žiūrėjau į šį fotografijų duetą, visgi jos kaip koks priekaištas vaizduoti, nes situacija sukurta dirbtinai. Dvi nuotraukas į mūsų skaityti, tarsi du eilėrašio posmus, bet nesu poetė, čia norėjau pabūti vaizdo fiziologė ir detektyvė. Man labiau įdomu ne tai, kokią patirtį ar jausmo pėdsaką palieka vaizdas, o kokia to vaizdo priešistorė ar priežastis. Dabar, kai klaviatūrą rašau raidės, ištinusio, tuo metu buvau susižeidęs pirštą, ištinusio rodomojo piršto negaliu naudoti klavišo paspaudimui, taigi pirštas sustingęs stačiai rodo į ekraną, kuriame kiti pirštai daugina raidės. Taigi, jis rodo į raidės, kurias pati ir rašau. Puiku, svarbu nepamiršti, apie ką rašau. Panašu, kad bandau rašyti apie tai, į ką ir kodėl galima žiūrėti ir į ką rodyti. Lietuvių kalboje gražiai skamba rodyti ir įrodyti, nes turi tą pačią šaknį. Dešiniosios nuotraukos situacija, štai šios, čia truputėlį ją padidinsiu. Sinchroninis vertimas nespėja, mano šiam biškį pirmininkai. Tavas man liko? Ai, supratau, aš galvau, kad supratau, atsiprašau. Gerai, tai šokteliu tada į pabaigą ir čia, žodžiu, grįžtu prie Keidžo, kadangi Keidžas, beje, savo minėtoje jau mano knygoje Tyla, pasakojo taip pat istoriją apie vyrus ant kalno. Keletas vyriškių, tiksliau sakant, trys sykį vaikštinėjo ir pastebėjo ant kalno stovinti dar vieną vyriškį ir jie sprendė, ką jisai veikia. Vienas pagalvojo, kad galbūt jis išsikraustė dėl to, kad ten daug vėsiau ir jis mėgaujasi vėsumą. Kitas pagalvojo, kad kalva iškylusi viršum visos apylinkės ir jis matyti ten užsilipo, kad galėtų įžiūrėti kažką tolumoje. Tuomet trečiasis pasakė, jis veikiausiai prarado bičiulį, todėl jis ir stovė ten ant tos kalvos. Ir galų galėjo nusprendė nueit pas tą žmogų ir paklausti, ką jis iš tikrųjų ten įveikė. Jis pasakė, aš tiesiog stoviu. Manau, kad jau baigėsi ir mano stovėjimo laikas ir pabaigai, kadangi artėja šeštadienio vakaras, noriu parodyti pasidalinti šiuo linksmu radiniu, kol kas dar gal nelabai linksmu, primenančiu, kad fotografija gali tapti be kuo. Šį viršelį pavyko rasti vakar ir tai yra 70 metų tuo metu populiaraus žurnalo viršelis. O paaiška įkvėpė liaudės meistro, kiek žinau, Šepkos kūrinys, kuriame ir matome šią nuotrauką. Tai yra liaudės meistras išdrožė fotografiją, viršelį. Ir šinom nuostabi medinė, perskaičiau meninė, bet iš tikrųjų parašyta medinė fotografija, man tik primena nuostabią fotografijos savybę keistis ir keisti, save ir mane.